Labas rytas, brangi bendruomenė. Dabar mes einam per tokių pamokslų ciklą, seriją Ne vieną duoną. Ir praeitą kartą pastorius Saulius kalbėjo iš pakartoto įstatymo 8 skyrių apie tai, kaip Izraelį tautą Dievas jos išvedė iš Egipto ir vedė jos per dykumą ir kalbėjo jiems. Ir jis pasakė 3 lūtai, kad Jis, Dievas, pažemino tave alkiu ir davo valgyti maną, kurios nepažinai nei tu, nei tavo tėvai, kad suprastum, jog žmogus gyvas ne vien duona, bet kiekvienu Dievo žodžiu. Tai iš tikrųjų, kaip ir kalbėjom, kad žmogui, kad gyventi reikia ir valgyti, ir miegoti, ir vanduo reikalingas, bet iš tikrųjų labiausia mums reikia Dievo žodžio. Ir kad viso mūsų gyvenimas iš tikrųjų yra dykuma, nes mes kiekvieną dieną iš tikrųjų susidurim su nuodėmingumu už tai, kad matom, kad iš tikrųjų pasaulis yra pavergtas nuodėmei ir aš tai matau savo gyvenime ir esu dėkinga, kad Dievas iš tikrųjų išvedė, išgelbė, bet vis tiek kiekvieną dieną mes kovojam. Yra ta dvasinė kova pas mus vyksta tarp kūnų ir dvasios. Ir iš tikrųjų jis veda mus į tą pažadėtą žemę, į dangų, kur iš tikrųjų mes susitiksim su juo, kur bus visa pilnatvė, kur nebus nei nuodėmis, nei skausmo, nei ašarų. Ir iš tikrųjų per šį gyvenimą jis mus veda ir daug ką mokina mus. Ir irgi praeitą kartą turėjom svečiuose Julesą Riding, kuris kalbėjo apie tai, ką daryti dykumai, kad 3 dalykus jis paminėjo. Vieną, kad iš tikrųjų šlovinti Dievą, nesustoti. Antrą, dėkoti, nes visada turim už ką dėkoti. Ir trečią, kad melstis, visada melstis ir dėl visko ir dėkoti ir prašyti mūsų viešpatis. O šiandien aš norėčiau pasidalinti apie 3 dalykus, kuri man padėjo iš tikrųjų eiti per tą dykumą ypatingą tokią sausą vietą savo gyvenime, nes iš tikrųjų kaip ir visas gyvenimas dykuma, bet būna momentai, kur tokio daugiau išgyvenam gal palaiminimų, prasme, kad lengviau galim sakyti, o būna kiti dalis, kur palaiminimas būna per ašaros, per sunkumus, per tokius labai sausus periodus mūsų gyvenime. Tai tie 3 dalykai, kurie man padėjo praeiti ir eiti per tai, tai buvo Dievo žodis, tai buvo kitų palaikymas ir buvo atvirumas. Tai apie šios 3 dalykus norėčiau šiandien pasidalinti. Ir iš tikrųjų, pirma, tai Dievo žodis, ane, ir jo svarba mūsų gyvenime, nes per tai mes irgi labiau pažįstam Dievą ir suprantam, kaip statyti mūsų gyvenimus. Tai aš įtikėjau, būdama 14 metų, ir nuo to laiko keliauju su Dievu. Ir kažkaip nuo visų pradžių man buvo perduota svarba būti Dievo žodėje. Tai aš skaitau Bibliją pradžioje tiesiog nuo pradžios knygų iki apreiškimo. Ir taip vat skaitydavo dažniausia. Kartais būdavo kažkokia konkrečia knyga, bet aplamai tai buvo nuo pradžių iki galo. Ir daug ką aišku, buvo man neaišku, daug ką ne taip gal ir suprasdavo, bet iš tikrųjų daug ką Dievas ir kalbėjo ir rodo man ir per tą laiką. Ir po to, kaip aš atvažiavau studijuoti į LCC, tarptautinį universitetą, aš susidūriau su labai daug skirtingų teologinių tiesiog sričių, arba net sričių, net skirtingom teologijom. Ir man buvo toks, o kodėl aš tikiu, ką tikiu, ir aš supratau, kad daug dalykų aš tikėjau tik dėl to, kad kažkaip gal buvau pasakyta, arba žinojau ir tą lūtę, bet kartu jos man kažkaip negalėjo kartu jos suvesti ir man dėl to kilo daug tokio neaiškumo ir kaip čia būti. Tai tada mano gyvenimą Dievas atvedė tokią induktyvų Biblijos institutą, kuriame pradžioje pradėjo mokytis mano mamą ir ji man daug ką dalinavo, pasidalino su manim ir ėjo ir studijavo, o po kai kurį laiką ir aš pradėjau ten mokytis ir iš tikrųjų tai man padėjo dar labiau įsimylėti Dievo žodį
Ir aš iš tikrųjų labai daug per tą laiką ir sužinojau, ir buvo tokių Dievo apreiškimų, ir supratau, ant kiek iš tikrųjų Dievo žodis gražus, kaip viskas susiję, kada mes pradedam daugiau gilintis, kada mes žiūrim ir Seną, ir Naują Testamentą kartu. Tai iš tikrųjų esu be galo dėkinga, kad Dievas tai atvedė į mano gyvenimą. Ir ten iš tikrųjų mes, kaip studijavom, skirtingos knygos, skirtingos temos, labai daug kalbėjom apie išbandymus. Ir kartais iš tikrųjų buvo toks ir vėl apie išbandymus, kiek čia galima, ar galim kažkokią lengvesnę temą pasiimti. Ta prasme, mes aišku kalbėjom apie įvairių temų, bet jeigu taip pamatyti beveik kiekvienoj knygoje apie tai kalbama ir daug kalbama. Ir jeigu pažiūrėti į gyvenimus tokius Dievo žmonės, į kuriuos mes žiūrim, kaip pavyzdžiui Dovydą, ant kiek daug jis buvo palaimintas, bet iš tikrųjų ir kiek daug sunkumų jis patyrė, kiek daug skirtingų išbandymų buvo jo gyvenime ir tokių net trumpą laikų, kai kurių labai daug metų, ką jis patyrė ir skausmų, ir mirties, ir persiekimo, mirties artimuosius, kaip jo sūnų, pavyzdžiui. Tai matom, kad irgi ir Danielių knygoj apie Danielių gyvenimą, apie jo ugninius išbandymus, matom tai Estero gyvenime, matom tai Abraome, vis tiesiog labai daug apie tai matom ir skaitom, ir taip pat apie tai parašyta ir Jokūbo laiške. Čia pirmas skyrius ir jis rašo bažnyčiai apie daug dalykų, bet irgi nuo antros iki ketvirtos eilutės norėčiau, kad mes paskaitytume. Mano broliai, laikykite didžiausių džiaugsmų, kai patenkate į visokius išbandymus. Žinokite, kad jūsų tikėjimas išbandytas ugno ištvirme, o ištvirme te subręsta iki galo, kad būtumėte tobuli, subrendę ir nieko nestukuotumėte. Tai matom, kad rašo, kad bus labai įvairių išbandymų, sunkumų, bet sako, kad mes turim dėl to net džiaugtis, nes iš tikrųjų tai gerų vaisių atnešė į mūsų gyvenimą. Ir dar apie tai kalba ir Petras savo pirmam laiške, ketvirtam skyriu 12 eilutė. Sako, mylimieji, nesistebėkite, kad jūs degina ugnis, lyg jūs būtumėt atsitikę, kas keista, nes taip darosi jums išbandyti. Tai matom, sako, nesistebėkite, kad iš tikrųjų bus ir tų įvairių sunkumų ir išbandymų, bet tikrai Dievas turi tame gerą tikslą, tai turim nenusivilti. Bet iš tikrųjų, kaip vis tiek norisi, kaip ir labai aplinka, tas propaguojamas toks hedonizmas, ta prasme, kad gyvenimas malonumų, ieškoti malonumų, kad nebūtų kokių sunkumų ir labai kažkaip norisi kartais to tikėti, kad tikrai nebūtų jokių išbandymų, kad būtų viskas labai lengvai, sklandžiai. Ir kada ateina kažkokie sunkumai, tikrai kartais tikrai galim kaip nusistebėti. Tai taip ir atsitiko mano gyvenime, ta prasme, kad buvo skirtingų, aišku, išbandymų ir anksčiau, bet prieš 3 metus įvyko kažką tokio labai ypatingo mano gyvenime. Ir prasidėjo toks periodas, kuris buvo pilnas išbandymų ir labiausia gal buvo tokia ta dvasinė irgi dykuma, kurį jau. Tai prasidėjo visa taip kažkaip, kad man buvo atlikta operacija ir aš tuo metu buvau nėščia ir nežinojau, kad buvau nėščia. Ir tada man pradėjo daryti daug skirtingų tyrimų ir kažkaip įtarė, kad gali būti, kad vaikas gims su Downo sindromu. Mes taip tikrai buvom nustebinti, nes toks šokiruoti, nes ta prasme, kad atrodo pagal viską esam nesveiki, taip galim sakyti jauni, kad kaip čia gali mums dabar įvykti.
Ir mes taip pradėjom, aišku, melstis, pradėjom kviesti ir prašyti kitus melstis, nes aš tikrai žinau daug irgi tokių istorijų, kur iščiose buvo įtariama kažkokia įda ar kažkoks neįgalumas, o vaikas gimdavo pilnai sveikas ir tai buvo irgi tokia Dievo šlovė ir, ir jo toks ypatingas apreiškimas. Bet aš irgi žinojau iš Dievo žodžio ir tą, ką studijavom, ką žinojau, ką mačiau prieš tai, kad Dievas kartais būna, nori būti pašlovintas per sunkumus, kaip jūs vedamus per išbandymus. Tai iš tikrųjų bus toks nelengvas laikas laukimo, patyrėmi visokių įvairiau irgi sunkumų dėl artimų žmonių, dėl kai kurių tokio spaudimo, nepriėmimo, kad mes pasirinkom vis tiek, kaip sakyt, išnešioti kūdikį, kad pasitikim Dievu, kad jis žino, ką jis daro. Bet iš tikrųjų labai buvo sunkus tas periodas išbūt, laukti ir aš vis tikėjausi irgi to stebuklo, kad kažkaip gims ir visi tie prognozai nesipatsitvirtins, ypač kaip ant galo neštumo labai neaugė svoris mūsų mažytei ir buvo visokių kitų tokių papildomų sunkumų ir kad gydytojai sakė, kad čia būklė bus nekokia. Tai iš tikrųjų, kada gimė ir jie gimė kilogramą 200, jie gimė su Dauno sindromu ir turėjo įdą širdyje ir tiesiog pradžioje buvo toks kaip ir šokas, kad kažkaip Dieve, tu niekaip atrodo neatsakai tos maldas, kad mes prašėm, meldysim, pasitikim ir man ir buvo iš kitos pusės ir ramybė, tos pasitikėjimo iš Dievo ir aš galvoju, kaip čia dabar, atrodo, nėra kaip pasigirti to, kad tu išgirdai maldas, kad tu kažkaip stebuklingai kažką padarėjai. Tai, bet kaip pradėjo, pradžioj buvo daug tų tokių, kaip sakiau, sunkumų su sveikata, bet iš tikrųjų, kaip po to Dievas tikrai lydėjo ir laimino ir pilnai išgydo širdį, kad nereikėjo daryti jokių operacijų, kas tikrai buvo didelis stebuklas ir gydytojai tam nustebė, kad tikrai dabar jai beveik 3 metus ir iš tikrųjų tokia aktyvi mergaitė, kad ji daug ką daro, supranta, iš tikrųjų tokia pilna jo ir energijos, ir noro visko sužinoti, išbandyti. Tai iš tikrųjų čia matom per tai tokį didelio Dievo stebuklą, bet tada man ne visai tai tikrai atrodė. Ir kada grįžom namo, tai atrodo, iš vienos pusės buvo ta tokia ramybė, nebuvo pilnai panikos ir aišku turėjom gražų pavyzdį pas Saną su Saulium, kai jiems gimė Iva ir matom irgi ją augantį ir kažkaip tai buvo mūsų tokia pirmoji pažintis su vaikais su tokiu sindromu, tai buvo mums didžiulis padrasinimas. Bet kaip grįžau namo ten po ilgo laiko buvimo ligoninėj, ir kai atrodo dalykai kažkiek pagerėjo ir jai su sveikata, bet man vidu iš tikrųjų pablogėjo. Mane kažkaip užlėjo tokia tamsa, kažkokia labai jausmas toks, kad Dievas labai toli, kad kad tiesiog vat, buvo tokia, kaip aš dabar suprantu, tai tikrai buvo ta tokia depresija, kur man buvo sunkiai keltis, sunkiai daryti dalykus. Aš aišku dariau, aš dar turėjau 2 vyresnius vaikus, suną ir dukrą, kuriai turėjo rūpintis, ir aišku mūsų mažytė Emanuela. Tai turėjau tai daryti, bet iš tikrųjų labai dažnai man būdavo ant tiek sunkiai, kad aš tiesiog verkdavo ir aš dar dėl to jaučiaus dar papildomą tokią gėdą ir kaltę, kad kodėl aš čia taip jaučiaus, nes man kaip ir viskas gerai, aš tiek daug turiu už ką dėkoti ir
tada mačiau daug Dievo palaiminimų ir daug gražių dalykų savo gyvenime. Bet vis tiek viduj buvo labai sunki, labai, kaip sakiau, tamsu buvo. Ir atrodo, aš žinau tus Dievo tiesus ir jos laikiaus ir buvo daug tokių, kur aš einu nematomu tikėjimu, aš pasitikiu, bet kartais vis tiek buvo labai sunkiai pasitikėti, taip pat kažkaip Dievo gerumui, kad aš nebijojau, kad kažkaip jo nėra. Pavyzdžiui, man išbandymai ne kartą nekylo tokia abejonė, kad o gal Dievo nėra, ne kaip tik, aš žinojau, kad jis yra ir tiek buvo dalykų, kurį aš mačiau, kaip jis veikia, aš negalėjau pasakyti, kad čia šiaip savo, čia tikrai aš mačiau Dievą, aš žinojau jo, bet man buvo va, tas sunkiau pasitikėti, kad jis vis tiek yra geras ir jis nori man gero. Nes tuo laiku irgi buvo dar po to daug skirtingų išbandymų ir su sveikata, ir finansiškai. Ir tiesiog toks atrodo buvo viena banga po kitos, kad tu nespėjai atsikvėpti, kaip tau kažką kitą užpuolo, kažką kitą. Ir per tą mes tikrai esu dėkinga, kad mes su vyru labai buvom palaikėm vieną kitą. Ir tikrai tas mus dar labiau gal suartino, padėjo mums, bet buvo momentai, kada, aišku, mes nesuprasdavom vieną kitą, jis nepilnai suprasdavo, kas su manim vyksta, aš kažkaip nesuprasdavau, kaip kartais jis reaguodavo, tai buvo visokių momentų, bet dar noriu va, dabar prieiti prie to antro dalyko, kuris irgi labai padėjo eiti per tą dykumą ir tai yra kitų tikinčiųjų palaikymas. Tai yra bendrystė, bendruomenė. Ir esu be galo dėkinga, kad turim daug nuostabių draugų. Turim, kuri mus mylėjo, palaikė. Bet aš gal esu kartais tokiam nueinu, kur labai daug ką pažįstu, daug bendrauju ir kartais tada kas tie mano tokie artimiausi draugai, su kam aš galiu vat, paskambinti, parašyti, kad jeigu kažką labai sunki, tai vat pradėjau galvoti irgi, kas tai mano artimiausia. Ir labai įdomi, kad to laiku, taip iškiai prieš tai pradėjo pas mūsų bažnyčią į triados, ne, tos tokios mažos kaip grupelės ir mažos ten trys žmonės dažniausiai, kur sueina ir meldysi kartu, palaiko vieną kitą, kartu auga, būna Dievo žodėje. Tai vat tuo metu, kaip aš ėjau per tos sunkumus, Sana su Aiste pakvietė mane būti savo triadai. Ir man tai iš tikrųjų buvo didžiulė dovana, kad mes rengdavoms kiekvieną savaitę kažkaip tuo pačiu laiku, jos dažniausiai atvažiuodavo pas mane. Ir buvo tas laikas, kaip mes galėjom tikrai melstis, kalbėtis, dalintis, būti žodė, nes kartais tikrai man buvo sunkiai melstis, net nenorėjusi gal tik daug bendrauti su kitais, gal buvo tas toks noras pasislėpti kažkur, nebūti artimiam santykiai, bet tas kažkaip privertė vis tiek tai daryti ir tai buvo iš tikrųjų didžiulis palaiminimas. Ir supratau, ant kiek svarbu. Ir Galatams 6 skyriui 2 eilutei parašyta, ne, nešiokite vieni kitus naštas ir taip įvykdysite Kristaus įstatymą. Tai matom, kad tikrai mums reikalingi vieni kiti. Mes neturim pasilikti vieni su savo naštomis ir neturim galvoti, kad ai, nenoriu nieko užkrauti, ten dar papildomai su savo problemais. Ne, kaip tik matom, kad Dievo žodis mus ragina. Ragina nešiuoti, raginti dalintis, dalintis ir nešiuoti ir padėti vieni kitiems. Ir iš tikrųjų Naujam Testamente tai apie 100 kartų parašyta tas žodis alelon, kas reiškia vieni kitiems. Tai vat ant kiek svarbu mums nepalikti bendruomenę, būti arti viena kita. Ir aišku, kartais mes negalim ir šiaip negalim turėti tokį artimą ryšį su visais. Aš negaliu visų naštas panešiuoti, bet aš galiu turėti keletą žmonių, su kuriems aš esu arti, su kam aš einu per gyvenimą. Kaip mes irgi visada turėjom Biblijos grupelę,
ir su jaunimu, ir po to su vyresniu jaunimu, visada sakydom, kad mes ne tik renkamės tiesiog grupelį, bet mes norim eiti per gyvenimą kartu, kad mes norim dalintis džiaugsmais, norim dalintis sunkumais, palaikyti maldomis, palaikyti praktiškai. Ir tai yra tokia tikra gyvenime, tikra bendruomenė, kada tai vyksta. Ir per tai Dievas rodo irgi savo meilę mums per artimus. Ir mes irgi galim tokiu būdu liūdyti aplinkiniam žmonėms, kaip jas mato, kaip mus palaikė. Ir mūsų artimiesiems tai irgi buvo didžiulis liūdėjimas, kaip mato, kaip bendruomenė, kaip mūsų artimi žmonės rūpinasi mumis, kaip padėjo, kada reikėdavo ir finansiškai, kada reikėdavo tiesiog pabūti su vaiku. Tai iš tikrųjų buvo didžiulė dovana mums. Ir toks grožis iš tikrųjų bažnyčios ir sakiau, kaip Kristus irgi dar vienu būdu rodo mums savo meilę. Taip ir iš tikrųjų, taip irgi po kiekvieną laiką irgi Dievas įdėjo į širdį ir man pradėti triadą, Dievas įdėjo į širdį man labai ir kažkaip atrodo pats eini ir sunku ir dar tiek daug visko vyksta, bet kažkaip negalėjo taip nusikratyti Dievo paraginimo ir pradėjau irgi pakviečiau Kristiną Norą ir mes irgi turėjom labai gražiai bendrystę ir man tos vietos buvo tie susitikimai labai brangos. Mes tikrai kartais verkdavom, kartais daug džiaugiamės, mes kartu skaitydavom Bibliją, diskutavom, visada palaikydavom, per savaitę susirašinėdavom ir tai tikrai buvo toks didžiulis palaiminimas visada, bet ypač to laiku. Ir norėčiau prieiti prie tos trečio punkto, kas buvo svarbu per tą laikotarpį, tai yra atvirumas. Atvirumas, nes iš tikrųjų gali turėti nuostabus draugus, bendrystę, bet jeigu tu nesi atviras, tai iš tikrųjų daug dalykų ir nevyksta. Ir visą pirma turi pripažinti sau, kad man sunku, aš einu per dykumą, aš nesuprantu, Dieve, ką tu darai, kodėl ir kas vyksta, man be galo skaudu. Tai tos dalykus mes turim nebijoti išsakyti ir turim nebijoti išsakyti jos Dievui. Nes kartais mes irgi galim tik taip mandagiai kalbėti su Dievu ir gražiais žodžiais, bet jisgi žino mūsų širdį, jis žino, kas yra viduj ir jis nori, kad mes tai atneštumėm į jo šviesą, kad mes nesislėptumėm nuo jo kaip Adomas, tada kaip nusidėjo, bet jis nori, kad mes eitumėm pas jo, arba kada mums sunku, kad irgi negalvotumėm, kad Dievui nerūpi, jis kaip tik nori, kad mes eitumėm pas jo. Ir kaip Jėzus mokina apie maldą, mato Evangeliją šeštam skyriui, jis ir sakė mums, kad mes nebūtumėm kaip veidmainiai, kad mes nedaug žodžiautumėm, ta prasme, kad tikrai, bet kad Dievas jis žino, net prie mūsų prašant, bet jis nori, kad mes prašytumėm, kad mes būtumėm atviri su jam, kad ir gražus pavyzdžiai mes matom psalmę, jeigu skaitom psalmus, tai matom, kaip Dovydas bendrauja su Dievu, kad jis jam išlėja savo širdį, jis ragina tai išlėti savo širdį Dievui. Ir iš tikrųjų jis svarbu, vat, kaip sakiau, ir su Dievu, ir tada su artimam irgi būti atviriam, kad būtų žmonės mūsų gyvenime, su kuriais mes galim būti atvirais. Gal čia, aišku, nebūna, kad irgi su visiems visko mes galim dalintis, bet turi būti kažkas, kas, kam mes galim atnešti savo tokius sunkumus, savo kažkokios nuodėmės, su kurias mes kovojam, kas gali mus palaikyti, suprasti, išklausyti. Ir irgi tuo metu Dievas irgi man padarė tokią dovaną, kad atvedė į mano gyvenimą Rachel Millican, kuri čia buvo su vyru mūsų bendruomeniai. Ir Dievas irgi įdėjo ją į širdį kažkaip eiti su manim irgi per šį laikotarpį. Ir iš tikrųjų, kaip galėjom mes kartais susitikti ir aš galėjau jai pasidalinti visko, kas vyksta.
ką aš galvoju, ir ji galėjo išklausyti, galėjo raginti tai atnešti Dievui, melstis. Irgi jis turi tokią tarnystę išlaisvinimas Kristuje ir dabar mes turim irgi tai bažnyčiai, kuri žmonės irgi lydė kitus, kuri padeda iš tikrųjų kartais atpažinti tos melus, kuris mes tikam, kuri mus apvogė mūsų džiaugsmą, kuri iš tikrųjų apvogė mus nuo tokio artimo bendrystės su Jėzumi. Ir kai mes irgi atnešdavom visą tai Dievui, tai iš tikrųjų irgi atėjo didžiulis palengvėjimas ir tikrai kažkaip tas periodas man buvo ganėtinai sunkus, aš galvoju, kad nu, kažką čia greit turi išbandymai, nu, gal ten mėnesis, gal porą mėnesių, bet kaip tai buvo metus, kaip ėjo beveik antras metus, tai, tai iš tikrųjų buvo labai toks išsekantis laikas, bet per tą laiką, kaip ir sakiau, vis tiek matau Dievo meilę per kitus, matau, kaip jis vis tiek daug dalykų darė ir visgi išvedė mane iš tos būsinos, iš tos tamsybės, vėl pripildo mano širdį su savo šviesa, aš vėl galiu turėti vilties, aš vėl galiu tikrai daugiau turėti tą vidinį džiaugsmą, vidinę tokią, žinau, tiesiog lengvumą to, kuri labai jis dabar pripildo ir laimina ir tikrai norisi dalintis ir raginti, kad jeigu jūs einat per tokius dykumus, per tokius sunkumus, kad tikrai pasikliaukit Dievo žodžiu, laikykitės, būkit Dievo žodžiu, žinau, kad tikrai sunki, bet tas mus tikrai išlaiko ir tiesiog toks angliškas yra press it forward, kad tiesiog pirmin eiti, nes tikrai Dievas prives ir jis turi gerus planus tame ir raginu jūs tikrai surasti irgi būdą, kaip jums eina kažkaip skaityti, būti Dievo žodėje, būti maldoje su jam, kad tikrai jūs turėtumėt tą laiką, nes tai be galo svarbus, jis pripildo mūsų sielą tą gyvoji vandens. Ir dar būkit artimam ryšį, labai raginu, tikrai, jeigu jūs dar nesate kokioj grupeliai arba triadoje, ar turit kažkokio tokio vieno draugę ar mentorių, kuris einat, labai raginu jūs melstis dėl to, kad Dievas parodytų, su kam jūs galėtumėt keliauti ir turėti tokį artimą ryšį, su kam jūs galėtumėt dalintis, melstis, eiti per skirtingus gyvenimo iššūkius kartu. Ir kad tai nebūtų tiesiog toks fainas pasibuvimas pagerti arbatą, pakalbėti apie orą ir tiesiog kaip koks Dievas tiesiog geras. Taip, jis geras ir turim apie tai kalbėti, bet turim irgi kalbėti ir apie tos sunkumus, kur mums sunku, kur mes kada abijojam Dievo gerumo, kaip mums tada būti ir prašyti kitų maldų užtarimo. Ir Dievo žodis tai labai ragina, kad tai būtų. Ir tikrai būti atviriam su savim, su Dievu ir su kitais. Tis tikrai, jeigu aš slėpsiu, tai ilgai nenuslėpsiu, vienu metu bus arba kažkoks kritimas, arba sprogimas, tiesiog, kad visa tai išeis. Nes dažniausiai irgi, kaip žmonės nueina nuo Dievo, dažniausiai tai nebūna tiesiog, kad aš šiandien atsikeliau ryte ir nebetikiu arba nepasitikiu Dievu. Tai dažniausiai tokie maži žingsniai. Tai stebėkime mūsų širdį, aš norėčiau melstis ir prašyti ir savo, ir jums, kad tikrai mūsų širdis neužkitėtų, kad kai mes einam per išbandymus, jūs būtų minkštos Dievui, nes kada sukitėjusi širdį, jai labai sunki priimti Dievo pagodą, Dievo meilę, matyti kažką gero per tos sunkumus ir tikrai žinot, kad romiečiams 8:28-29 parašyta, kad viską eina į gerą, bet ten dar nepadėta taška, ten parašyta, kad eina į gerą mylintims Dievą, jo valia pašauktiesims
ir kas tas gera. Ar tiesiog, kad viskas bus gerai ir nebus jokių problemų, išbandymų, sunkumų, ligų. Ne, 29 eilutė jis sako, kad paskyrė tapti mums panašius į Jėzų. Tai iš tikrųjų va, tas geras yra tapti mums panašių į Jėzų. Ir jis daro viską ir duoda mums palaimintus lengvus laikus ir palaimintus sunkius laikus, kad iš tikrųjų per visą tai mes taptumėm labiau kaip Jėzus. Ir tam mums labai reikia turėti tokią tą minkštą širdį, kad Dievas galėtų lipdyti, ką jis nori. Tai tą noriu melstis ir sau, ir jums. Ir tai prieš užbaigiant maldą tiesiog tokių porą klausimų, kad galėtumėm pamastyti dar, ar aš, kaip aš iš vis žiūriu į Dievo žodį, ar tai man yra tokia atgaiva, ar tai yra vieta, kur aš pasistiprinu, ar tai aš atrodo kaip toks buvimas su Dievu, man labiau kaip našta. Ir kažkaip prašyti Dievo tikrai, jeigu čia tai yra kaip našta, kaip kažką tokia, kad nenori, kad Dievas padėtų, kad kažkaip padėtų daryti to žingsnis, eiti link jo, nes tada, kaip mes ragaujam jo gerumą, mes norim dar daugiau ir dar daugiau. Ir irgi, ar aš esu artimam ryšį su kažkam, kas yra žmogus ar žmonės, su kuriam aš dalinau, su kuriais aš einu per savo dvasinį kelionę. Ir jeigu aš tokių neturiu, tai ką aš galiu padaryti, ne, iš savo pusės, tai aišku visų pirma melstis, kad Dievas nuvestų, kad sujungtų su tiem žmonėms. Irgi kreipkitės, aš čia Klaipėdo ir Lina Ulčienė Vilniuje ir mes tikrai stengiamės, kad mūsų bendruomeniai būtų tas ryšys, būtų tos triados, jeigu jums reikia pagalbos, visada kreipkitės, mielai padėtum, nes tai iš tikrųjų didžiulis palaiminimas ir dovana turėti tos artimus ryšius bendrystę. Ir irgi apie pamastytumėm apie tokią atvirumą, ar aš esu atveras, ar aš tikrai nuoširdžiai meldžiaus Dievui, ar aš pripažįstu savo, kad man dabar sunku, arba aš kažkaip nepasitikiu Dievu, ar šio klausimu, ar tiesiog, ar abijoju jo meilę, ar tikrai aš irgi galiu apie tai pasidalinti su kažkam, nes tikrai tai padeda mūsų kelioniai ir Dievas nori, kad mes tikrai būtumėm tokie atviri ir nulankus jo akise. Tai pasimelskime visi kartu dabar. Brangus mūsų viešpatė, aš be galo dėkoju tau, kad tu pamilai mūsų, kad tu atsiuntai savo sūnų Jėzų Kristų, kad jis mirtų už mus, kad jis prisikeltų. Dėkoju, kad jis parodė mums kelią pas tave, tėvą, ir dabar kiekvienas, kuris tikė, gali viešpatė susitaikyti su tavim, gali tapti tavo vaikų viešpatė. Ir aš dėkoju, kad tai yra dovana ir kad mes negalim tai užtarnauti. Dėkoju, kad irgi tu davai mums savo dovaną, savo dvasę, kad mes esam pripildyti, kad galim šaukti savo tėvę. Dėkoju, kad tu vidimus ir meldėsi už mus, kaip mes patys nežinom, kaip melstis. Dėkoju viešpatie už tavo žodį, už tai, kad tai yra tas gyvas vanduo, kuris mus pripildo, kad tai neša mums gyvenimą, kad tai rodo mums kelią, kad tai iš tikrųjų yra susipažinimas su tavim, su mūsų dangišku tėvu, su mūsų visato valdovu viešpatie. Šlovinu tave, dėkoju tau už tai. Dėkoju irgi už dovaną bendrystės, kad mes pašaukti nevaikščiot vieni, kad galim viešpatį dalinti savo sunkumais ir savo džiaugsmais su kitais, kad tu nori viešpatį, kad mes būtumėm arti vieną kitą, kad pastebėtumėm, kad tikrai viešpatį per tai tuo būtų šlavę ir žmonės dar labiau pamatytų, kad mes esam tavo tikri mokiniai. Dėkoju viešpatė už tikrai kiekvieno viešpatė žmogų, kuri kreipiasi į tave, kuri šaukiasi tave. Aš žinau, viešpatė, tu girdin maldos, kuri yra iš tikrųjų iš širdies ir tu niekada neatstumi viešpatė tos, kuri
kuri šaukiasi į tave, kuri su savo viešpatė visų gelmių širdies ateina pas tave. Viešpatė, aš tikrai labai noriu tave prašyti, kad tu palaimintų dabar ypatingai tos, kurie eina per tokius sausrus dykumus dabar. Viešpatė, ar tai per dvasinį dykumą, kur jaučia, kad palikti vieni, kad tu esi toli, viešpatė, kad tu padėtum, kad tu, viešpatė, atsiustum. Ir primintų jums, viešpatė, apie savo meilę per kitus žmonės, per tiesiai širdį, viešpatė, kaip tu žinai ir kaip tu, viešpatė, nori per šią laikotarpį daug ištvirmės praeiti visko, daug, viešpatė, kad tikrai mes būtumėm, turėtum tą pastabumą vieni kitiems, viešpatė, ir tikrai galėtumėm palaikyti mūsų brolius sesės, kuriems sunku dabar. Prašau, viešpatė, už mūsų širdis, kad jos būtų minkštos tau, kad jos nesukitėtų, kad mes tikrai, viešpatė, galėtumėm nuolankiai eiti paskui tave ir žinoti, kad tu tikrai lipdai kažką labai gražaus iš mūsų, tu nori mus padaryti dar labiau panašesnim į tave, Jėzų, tu nori, kad mes atspindėtumėm dar labiau tavo šlovę. Tai tegul gyrė visą šlovę tau, viešpatė. Aš dėkuoju tau, šlovinu tave, viešpatė, myliu ir prašau tai per Jėzų Kristų. Amen. Būkite palaiminti ir gražaus sekmadienio. Iki.